Su šuniu problemas, aišku. Nieko nepadarysiu. Tai žmonių begalė. Ne tik ar žmonių, bet kiniečių. Žiauriai daug. Kiniečiai irgi žmonės. O tik tenka lipti. Daro tokiais. Kai žmonių nėra, tai dar nieko. Gražus kalnai. Labai. Aš važiuoju ir žiopsau daugiau ne į kelią, o į kalnus. Taip. O pažiūrėk, ten keltuvas, ar ten laidai kokie? Keltuvas. Ar laidai? Ne, keltuvas ten. Snieguota, pažiūrėk, priekį. 70. Kaip gražu, sniegas ten visur. Na, aš bijau, kad panorama vėka mes sniegė nepatektumėm. Gali būti, tai... Nu, gal tas kelias nebus sniegė, Mes bet... tada į sniegą patekom, mes buvom Ai, nu jo. vasarą. Kiek kartų jau prisivėjom, vinguriuodami, o jam tai bėgiai tiesiau ištiesti. Tai yra čia kažkur pakelėjęs, mačiau rašė. Į kalnus. Visas grožis. Beis vadinasi. Mes sakom bazė lietuviškai. Tai yra beizas. Taip, kemperių vieta, čia sukam po dešiniai. Kuras euras 55. Nu, nėra labai čia brangus. Ten vienoje vietoje jis buvo brangokas. Įmanoma, apsisukite, tada pasukite į dešinę. Tualetai padaryti anksčiau nebuvo tualetų. Bet tik 2 dienas galiu stovėti. Čionai? Taip. Tai mes ir nesiruošim daugiau. Su parksteriu reikia stovėti galiu. Atvažiavome į vietą prie Königsie. Einu susimokėti, pasižiūrėsiu, kaip reikia apmokėti. Taip susimokėjau. Tai stovėjimo vieta 25 eurai, 24 valandom. Kortelė labai paprasta susimokėti. Galima ir grinais, galima kortelė. Nu, šiam krašte viskas brangiau, dar būna įskaičiuota kurortinis mokestis, tai nuo žmogaus būna po 2,50 eurus. Tai čia ko gero viskas įskaičiuota. Čia dar parašyta, kaip statyti, tipo užpakalių į krūmus. Pro vieną tunelį išlendu, po to kitas keliukas. Einu dabar nuo kemperių stovėjimo vietos link ežero Königsie. Čia matyti kalnas Jener, jo galima pakilti netgi į viršų. Tai žiemą būna populiarus slidinėjimo trasos. Nuo kemperių vietos kažkur tai pusę kilometro iki pačio ežero Königsie. Gal šiek tiek daugiau. Aišku, prie šio ežero, kaip visuomet, yra suvenyrų parduotuvėlės. Bavariški namai, labai tokie savotiški dideliais balkonais, stogai, lygiai kurie dengia net ir balkoną. Spalva visada uždažyta būna viršus tamsus. O, kaip irgi tas pastatas. O grinai tokie bavariški nameliai. Čia daug žmonių susitinko eina. Aš manau, kad laiveliais jie atplaukė. Čia galima laiveliu plaukti per ežerą, nuplaukė į salą. Saloje pastatyta labai žymi bažnyčia. Tai ko gero jaunimas grįžta, paplaukė laiveliais. Labai gražus ežeras Königsie. Jo ilgis šie tarpekliai tarp kalnų. Jis vinguriuoja ir kažkur tai 8 kilometrai jo pačio ilgis. Vidutinis jo gilis apie 100 metrų. O giliausia vieta 200 metrų. Tai labai gilus ežeras. Jis visada šaltas būna, net ir pačią karščiausią dieną. Vanduo būna ledinis.
nes nuo kalnų, nuo ledynų, povandeniniais šaltiniais jis yra maitinamas, tai jis visada šaltas būna. Nu ir labai gilus. O čia žiemą net vykdavo olimpiada, va ten matyti rogučių sportas. Tai ir olimpiadų dalyvaudavo. Dabar nežinau, yra ten ledas, nėra, eisiu pasižiūrėsiu. Ko gero ne, bet žiemą tai ledas būna. Čia ir valtelėm paplaukti galima. Aš pasižiūrėjau kainą suaugusiam žmogui. Kažkur svyruoja apie 30 eurų. Tai trunka, net nežinau, porą valandų manyčiau. Pirmyn ir atgal plaukimas. Šis vanduo yra geriamas vanduo. Jis ant tiek skaidrus ir jis pats švariausias ežeras Vokietijoje. Labai puikus vaizdai atsiveria. Jau ten toliau Austrija. Ten praktiškai dar galima kalnais palaipioti. Ten esu bandęs laipioti, buvo uždarytas kelias, užversta medžiais, parašyta, kad negalima eiti. Tai buvau šiek tiek palipęs ir galbūt rytoj pabandysiu palaipioti, pasikarstyti, jeigu oras leis. Nors pasižiūrėjau rytoj, turėtų būti gera diena. Čia laiveliai sustatyta. Dabar jau niekas neplaukėja, tai sustatė į savo garažus tokios prieplaukas. Jau vakaras, vėlu. Paskutiniai turistai jau atplaukė. Juos plukdo, nežinau, kiek kilometrų, 5 gal kokius kilometrus plukdo, jei dar netoliau ir grįžta. Apsirengiau vėsoką 13 laipsnių, už kelių dienų ir vasarą. Po kelių dienų yra atšils, ko gero, galima bus ir maikutėm vaikščioti. Toks saltelis įdomus padaryta. Tokie patogus pasivaikščiojimo takeliai. Upė labai garsiai šniokščia, tai vienas su kitu sunku galbūt ir susikalbėti. Tik tai atvažiavęs prie šio ežero, nenorėjau sėdėti kemperyje. Kažkaip tai norėjau prasmingai praleisti šią dieną, tai nors vakarop nuėjau prie Königsee ežero. Saulė prašvito, aš pasižiūrėjau po valandos, vėl turės prasidėti lietus, tai išnaudoju šią galimybę. Dabar apsiniaukę, pažiūrėjau, po valandos turėtų įsigėdinti, nors apsirengėm ir striukėm. Einam žygį prie Königsee ežero, lipsim į kalnus, praeisim trasą. Nutarėm plaukti laiveliu Königsee ežerą. Praeitais metais nebuvo galima su šuniu, o šiandien pasižiūrėjom, kainos yra ir su šuniu galima. Tai kaina, kiek aš matau, apie 30 eurų iki pačio galo per ežerą, ko gero 7 kilometrai, vaikam suaugusim 29 eurai, šuniui 5 eurai, vaikam 14 eurų 50. Tai čia pirmyną ir atgal. O tokiu laiveliu plauksim, tai buvo sąlyga, kad šuniui turi būti antsnukis uždėtas. Antsnukį mes nepasiėmėm, tai yra krepšys, įsidėsim šunį į krepšį. O tokia sąlyga yra šunį, su šuniu keliaujant. Laukiam mėlėjai, kol nupirktumėm bilietą, kad galėtumėm laiveliu plaukti. Tai va, nusipirkom bilietą, 2 žmonės ir šuva. Šuniui irgi bilietas. Taip, 60 kiek? 3 eurai. 63 eurai. Saugas gaunasi 29, šuo 5 eurai, bet čia pirmyn ir atgal. Taip. Bet čia iki pačio galo, o yra dar vienas sustojimas, kad gali ir ne iki galo. Bartolomėjo, taip. Jo, iki tik tos bažnyčios, tada ten pigiau. Buvo, sakė, patarimas, jinai vieną kartą plaukė, kad po dešiniai pusėje sėstis, nes viskas matos, kai trimituos su dudom, ko gero jo, aidas krioklys. Aš girdėjau, kai trimituoja, tai ten iš tikrųjų anksčiau šaudydavo. Tai kai šauna 7 kartus aidas atsiliepia, tarp uolų plauki, tai va toks aidas yra. Aišku. Parodė, kaip susipakavom. Su šuniu problemas, aišku. Nieko nepadarysiu. Išplaukiam laiveliu. Königsee ežerą paplaukėti. Atsisėdom dešiniai pusiai.
kad viską matytumėm, toks patarimas buvo. Čia matyti ledo arena, kur rogutėm slidinėjo. Dabar yra renovuojama. Vanduo labai skaidrus. Čia pats švariausias ežeras Vokietijoje. Kapitonas kaip vairuoja navigaciją. Koja ant kojų susidėjęs. Tai kapitonas patrimitavo, kepurė pasėmė, dar pinigėlių prisirinko. Čia tokie vaizdai, kur saulė prasišviečia, sniegas matyti dar laikosi. Praktiškai vasaros pradžia, tai sustojom tarpinį, kaip autobusas kokioj kaimo stotelį sustoja. Ir tik du išlipo. Du išlipo, ko gero, jie šitą nuplaukė ir po to, ko gero, grįž pėstute kalnais. Langą pradarėm, tai kad šuniai kaifuot ir beveik užmigo nuo kaifo. Nes čia daug žmonių laivelėje. Tai oro nėra, tai langą pradarėm, jisai kvėpuoja. Atplaukėm dabar prie bažnyčios. Čia gidas pasakoja, kad kalnas Vacmanas yra 2,700 km aukščio. Čia debesyse jo užstoja, viršūnės nematyti. Tai kopti į kalną apie 6-8 valandas kopia. 110 žmonių jau yra žuvę. Tai akmenys dažnai krenta, kaip matot, kalnai statūs, uolieti. Ir klimatas labai greit pasikeičia. Visgi kalnai, Alpės labai greit pasikeičia. Priplaukiam prie bažnyčios, pamatyti, kad pakraščiais dar žmonės vaikšto. Dabar mes čia išlipsim, pasivaikščiosim ir toliau galėsim persėsti į kitą laivelį, plauksim į kitą galą. Ta prasme, toliau, čia dar tik pusiaukelį. Nelabai vanduo skaidrus. Čia va matyti smėliukas, o po to ko gero gilėja. Tai jeigu vidutinis gilis 100 metrų, tai kaip kalnai aukštai kyla, tai ko gero tas pats gilis ir nueina taip giliai. Norėjom Džeminį pagalbą pasižiūrėti apie šią bažnyčią. Interneto nėra. Šiaip Vokietijoje būna problemos su internetu. Tai čia kalnuose visai jo nėra. Atvažiavai, ramu, jokio interneto. Grožėkis gamta. Žvejų namas, bet čia žvejoti, kiek supratau, jau negalima. Nedaug kas gali žvejoti. Nu va, šuniuką pagirdysim. Čia labai ištroško. Jau pagėrei? Biški nepatogiai, sustraukęs visas. Čia irgi labai gražus vaizdai atsiveria. Iš tikrųjų pasimėm didelę tašę, sakėm, jeigu eisim kalnais, mūsų buvo planai kalnais eiti, tai šuo jau nepaeina, tai pasimėm tašę tam, kad nešiot, bet iš tikrųjų tai ir be jos būtum ko gero laiveliu net neplaukti, negalėtum čia atplaukti. O dabar galim paeiti pakraščiu. Čia labai gražus vaizdas.
Pozuojam, atsistoja, pozuojam dviese, kaip balandėliai. Labai graži gamta. Labai graži gamta. Iš tikrųjų, kiekvieną kampelį norėtųsi fotografuoti, filmuoti. Ir tyla, tų žmonių nėra. Ramybė. Sugalvojom užsikarpiški dėl gražios nuotraukos. Kelmo vandenį. Atsargiai slidu, jo. Toks miškas tamsus, niūrus. Nors krūmai apkarpyti, bet vis tiek medžiai sugriovė. Ir iš tikrųjų miškas Šičalpėse toks ir yra. Drėgnas, šlapia. Matyti, kai laiveliai plaukia, vieni į vieną pusę plaukia, kiti jau netgi 5 matyti. 1, 2, 3, 4 ir 5. Pačiu laiveliu, nežinau, efekto man nebuvo pačio plaukimo, bet išėjimas į gamtą, atplaukimas į salą, prie bažnyčios, pasivaikščiot, va čia pats tas kaifas. Pasivaikščiojimo takelis. Jisai neilgas šiandien, išlipus prie bažnyčios saloje, Bartalomėjos bažnyčia. Takelis, va matyti, tokie medžiai išgriuvę su šaknim. Ten girdėti, laiveliais plaukia ir trimituoja, lygiai kaip ir pas mus buvo. Ir aidas atskamba. Tai aišku, tarp tokių uolų aidas atskambės. Anksčiau šaudydavo, tai šūvis atsiliepdavo 7 kartus net. Dūda, ne taip, 2-3 kartai, 2, man atrodo, kartai girdėjosi. Einam. Čia pusiaukelį pasivaikščiom, po to nutarėm, sakom, dar nuplaukia į kitą galą, ten dar yra Oberzė, nesurištas su Kionigzė, reiks paeit, kiek pasižiūrėjau, 1 kilometrų, tai nutarėm eit, nes iš tikrųjų parkingas, kiek čia buvom liko, 4-5 valandos, ir turim mašiną perstatyti ar bilietą įsipirkti, iš esmės reikia laiku grįžti. Kiniečiai kaip be jų. Čia labai gražus, čia bronzinė. Lūšis. Taip gražiai padaryti. Tikrai labai gražiai. Taigi pasivaikščiojimų dar takai, galima eiti toliau. Iš tikrųjų, gal neturim tiek daug laiko. Pabandytumėm apvaikščioti viską čionais. Tenka grįžti, plaukti toliau. Saulė apšviečia viršūnės, tiksliau debesis, ne tai, kad viršūnės. Tokį kaifą jau, supranti, ta tokia, taip didinga. Čia iš tikrųjų irgi žiūrai šitus vaizdus, tai net orą užgniaužia. Kvapą užgniaužia. Nutarėm kavos negert, nes iš tikrųjų norim dar tam gale daugiau pasivaikščioti po gamtą. Tai kur bažnyčia galima ir žuvies užvalgyti, čia upėtakių vietoj gaudo. Jo šiandien kepa. Kavos, alaus. Čia gal vanduo ir geriamas, nes neparašyta, vienam buvo parašyta, kad vanduo negeriamas. Čia praktiškai ta pusė, kur bažnyčia, tai Vokietija. O čia jau kalnai, kalnų, jau čia Austrija.
Nors mes dar esame Vokietijos daly. Dar ežeras tęsis tolyn, va ten dar ežeras tęsis, dar plauksim. Mes dar esam tik pusiaukelėje. Plaukiam toliau nuo Bartolomėjo bažnyčios jau. Išėjom, pasivaikščiom. Šunį įdėjom į krepšį. Sakė tinkliuką užtraukti, kad neišlystų. Vokiškas pedantiškumas. Dabar plaukiam laiveliu, grožimės vaizdais. Čia neilgai plaukiam, kokį 15 minučių. O, mūsų šuva. Ir kur jo akis. Keliautojas su mumis. Tik nosis išlindus. Va čia kas išsiperka bilietą tik iki bažnyčios, tai va, pavyzdžiui, netgi iki Šičia galima daeiti. Ten yra ir kur pavalgyti, alaus išgerti, žuvies galima nusipirkti keptos. Tai iš esmės gali ir daug čia laiko praleisti. Tokio kaip saloj, nu ne visai čia sala yra tokia. O matyt, kad net žmonės čia vaikšto, yra čia kur ir pasivaikščioti. Bet mes bilietai išpirkom iki pačio galo, tai perplaukti Kioningsee ežerą visą, tai beveik 8 kilometrai. Ir po to dar, kai pasižiūrėjau žemėlapį, porą kilometrų galima paeiti, yra viršutinis ežeras. Tas ežeras, ko gero, upeliu, net nežinau, susijungia su šiuo ežeru. Tai ten daugiau laiko praleisim. Išlipom į paskutinę stotelę. Šiandien pasakojo, kad yra 2 tipų karvės Bayerne. Tai vienos kaip ir tradicinės duoda pieną, o kitos karvės alų. Nes Bayerne labai populiarus alus, tai be alaus jie niekur ir niekai. Įsigiedrino, šilto pasidarė, jau ko gero reikės ir nusirengti net. Jau išsirengėm, šilto pasidarė. Dar jinai kol kas paeis. Man atrodo, irgi nusirengs. Na, čia yra krioklys. Irgi gidas pasakoja, jisai niekad nenusisenka, kad būna ir labai sausa vasara. Tai nuo ledynų jisai teka. Eisim dabar. Sėmiau telefoną, ten yra žemėlapis, ten galima stebėti, kur mes einam. Kiek iki tikslo liko. Labai skaidrus vanduo. Ir labai įspūdingi vaizdai. Nu, teisingai sakė, kad Berchtesgadeno kraštas vienas iš gražiausių. Čia vartai tokie, užtverta. Ko gero, kad karvės neišeitų. Ko gero, sutiksim, kurios karvės ganosi čia. Tai gal, kad nusirenginės. Aš galvoju, kad jinai ilgiau atlaikės. Geras krepšys, tai striukės laisvai telpa. Informacija, ką čia galima. Laužų kūrenti negalima, dronų irgi negalima. Kas su dronais, tai parodyta negalima. Ir laiveliais plaukioti negalima. Toks pasivaikščiojimo takas. Manyčiau, kažkur apie porą kilometrų eis. Žmonės filmuojasi, fotografuojasi. Aišku, dabar labai palanku ir saulė šviečia. Viskas atsivėrė, kalnai atsivėrė. Bet tikrai atšilo, ne? Sigėdrina. O rytoj tai dar atšils. Kur plyšta? Parodyk. Driskę veduosiu. Nu, verta buvo. Čia vienas ežeras, Oberzė, viršutinis ežero dalis.
susijungia su Kioningze, Karališkojo ežeru. Parodysiu, kokiu keliu. Aš galiu dar besikarstydamas ir uždirbti. Keliautoja. Nu, gerai vandenukė. Mėgstais vandenį. Bet va, labai įdomu, šaltinis teka. Iš kur jis gali tekėti, jeigu viskas yra žemiau. Viskas yra žemiau ir kaip tai? Atsigrožėkim. Ten toksai vaikai paskritęs biškis. Jo. Pasidėjo, pasilsėjo atsirėmus prie akmenėlio. Šalto. Šalto. Nes jau įkaitom. Jau iššilom, aš nusirengiau tik su maikutei, nu. Tik tokias aplos vaikšto, bet kokio sausainio gauna, kokie. Ten va matyti va, daug karvių sugulusios. Šitos koralų duoda. Manai? Nu tai. Nu, gal praeisim ten, pasižiūrėsim, ar tikrai galima alaus pamelžti. Nacionalinis parkas Birktas Gadino. Aha, čia štai nebuvo. Čia galėčiau visą dieną prabūti. Čia su kemperiu atvažiuoti negali. Gaila. Va šičia, Neplaukė kemperis. va šičia, va, kad gyvūnai karvės nepraeitų. Karvės, aš manau, gal ir praeis, va tokios grotos. Ne, jos neina. Nu jo, ir čia su kanopa po gero nepraeisi, kad gyvūnai nepraeitų. Einam vis dar toliau. Link Krioklio dar turim prieiti aukštutinį ežerą. Ir po to dar eisim už jo Čiobrelių pamatyti. Krioklys. Bet pagrindė 50% tikrai kiniečių. Kur jų nėra. Visą grožį. Dabar aitrinu. Ateinam prie viršutinio ežero. Labai daug žmonių. Einam link Krioklio. Ir žmonių sumažėjo. Visai kitaip. Į čia netiek daug eina, nes reikia paeiti jau čia. Taigi smagu. Nu tai. Bet ten pradžioje, kur kažkokie gražesni vaizdai, tai žmonių begalė. Ne tik ar žmonių, bet kiniečių. Žiauriai daug. Kiniečiai irgi žmonės. Labai vanduo skaidrus. Matau, rigulkė plaukė paviršiui. Tokie vaizdai prasišveičia tarp medžių. O priekyje eina tradicinio apsirengimo odinės kelnės, languoti baltiniai, skrybelius, Vilnonis kojinės. vilnonis kojinės. Dabiski pakopsim. Menų nuošliaužo tokios vietos būna labai slidžios, tai vat, avalynė turi būti gera. Čia su sniegu greičiausiai. Arba jeigu daug vandens. Kai Tai daug jo. vandens, tai irgi. Ne, nepasiseka. O, žiūrėk, užsišvietė. Užsišvietė ir toliau. Kelias kokis matosi. Kokie vaizdai. Čia jau Oberzė, ne Kioningzė, Oberzė.